grodamas taip mąstau, kad va, man gerai, kad ta muzika toliau girdėtųsi. Tai paskui atsako žmonės, sako, va, girdėjau vakar, vakare grojai čia, aš turiu tokią tradiciją išeiti vakare, tiesiog be niekur nieko. Pavargau, atsisėdavo čia pat ir pagrojai. Ar liūdna, ar linksma, bet va, muzika tas labai gerai dvasiškai nuteikia. Tai, ir grodamas bet kur, nesvarbu, esu grojęs, kur paprašo, ten groju. Nesvarbu kur, man publika tai yra viskas. Muzika žmogų pakelia aukščiau nuo žemės. Muzika žmogui suteikia sielos sparnus. Nu, pašviesina gyvenimą, aš neįsivaizduoju gyvenimą be muzikos. Man metų jau vat, rugsėjo 2 bus 83. Va, nu ir tikėsimės, gal dar į to toliau tempsim, kaip sakant. Va, draugai, taigi va, jūs buvot va, pas Prunskų, jis irgi ant dienos anksčiau gimės. Tie kiti, tai jau, kaip sakant, aš tiksliai nežinau, Sunžėnas Anas iš 33 gimimo, jau pats vyrasis mūsų kapeloj. Vat, nu, aš šitas Pošiūnas, tai aš tiksliai nežinau. Nu, čia mūsų būrelis toks pagyvenusių susidarė ir va, jauniausias gal Rimas, vadovas mūsų kolektyvė. A taip mes visi jau gerokai aplamdyti, jau daug metų. Kokį mes čia Rimą jubilėjų švenčiam? Dabar 20 bet. 20, o. Tempą. Didini, greičiau. Dabar vienodų tempų. Treniruoti, greičiau už tai, kad pirštai bitai prisivaikščiot. Grosiu tempą kaip reikia, jau. Nu, dabar iš kodėlno. Pati pradžia mes pasirodėm kažkokiam renginį, kultūros čia renginys buvo dar tarybiniais laikais. Čia Žemaitės kolūkio pirmininkas Činčikas Zenonas su smuiku, jis azartiškas muzikantas, labai mėgo. Aš akordeonu ir tada pamažėlį tą kapelą pradėjo lipdytis. Atsirado daugiau ir per laiką pasidarėm kaimynais. Visi ateidavo į repeticijas ir nu, nebuvo, kad vat, neįsiu ar nenoriu, ar visi nuoširdžiai prisidėdavo. Todėl repetuot nebuvo labai sunku. Nu, geras klausos turėjo ir gavo žmonės, taip kad kūriniai prigydavo be didelio vargo. Tai vienintelis buvo tavo su lapeliu, broliu, vienintelis. Net lapelių nedėjo. Jeigu ne, patys, va, čia popieris, ne tavo.
Gerai, ačiū Dievui. Prašau. Popieriukas kam popieriuką dovanojam? Kam? Kam dovanojam? Popieriukas. Gerai, gerai. Davai, keičiamės. Ну, мы гал чи ринком там поводінима, і вені тайп, вені тайп, кашкай паш пасюлів, сакав, кадангі мяс висі і швенчонів, висі ясам каймінай, тай каймінай сі пасюпадінам, ну, рукте, притаря висі тайп і лікам каймінай. Віткат бус герай. Турі бус герай. Турі бус герай. Тим голос паїм. Тай, кадіон, аж гада маніку паїм. Ну, герай. Tai ta muzikos pažintis, tai klausinė atėjo labai nuo mažens, aš kiek atsimenu, man visa melodijos susirašydavo atmintyje. Neturėdavo instrumento, man neskambėdavo. O kada jau pamatė tėvai, tada brolis nupirko savo akordeoną ir paliko man. Negalėjau išlaikyti jo ant pečių, tai man jį pakabindavo ant atlošo kėdės. Ir tada mane pasodindavo ten. Tada galėdavau groti. Man parodė, kur ką spaus kažkiek pirmus akordus, tai broliai, vyriausias brolis. Sveiki susirinkę čia Švenčionių miesto parką. Aš suprantu, kad tu groti nori, tavo visi bernai natą nori groti, tai va šiandien susėdin šito plataus Oslano, jūs kruopelį in siauresnių, va šiandien čia švenčionį su regioninė kapelų į pasakorių festivaliais prisėdam un Zoslano, pasplojam vieni kitiem, kaimynai. Dėl muzikos, tai aš kaip tai iš vaikystės pas mane buvo toks noras į muziką, reiškia. Dangi iš mažas vaikas būdavo, tai kaime, jeigu šoki, tai nuveni, tai reiškia, tai muzikantas groja, bet jeigu eina kur nors, kaip sako, pailsėti, padėda akordioną, tai prieini nors paglostyti, tai taip noris, kaip ten ant dušos lengva bus. Nu, bet sąlygų nebuvo, tėvų nebuvo, kaip sako, tai man nupirkti savo akordioną, jau muziką negalima buvo. Tada aš jau patremties Bernūnų kaimas, čia Kaltanėnų valsčius. Tai mane slapstė, mama kalėjimė buvo už tremtį, kad pabėgo. A mane pas giminės į papečiai pakyšė laikė. Va, ir slapstė, karvis ganiau ir paskiau čia atėjau, kada mama jau ištekėjo už antro vyro. Čia jau gyvenimas stabilizavas daugiau ar mažiau, tai tada jau pradėjau, nu, potraukį jaučiau muzikai. Dar aš pačioj pradžioj pasigaminau ant lentutės iš arklio uodegos stygas ir įsitempęs ten aš jau mėginau, bet žinot, iš ašutų stygą kokią, bet kažką jau traukė. Po to brolis išvažiavo į armiją ir įsivežė akordeoną tą mažiuką, raudonas buvo atsimenu. Ir kai įsivežė, tai aš be muzikos negalėjau. Tai verkiau, kol susipratau, kad nu nėra, tai nėra. Atitarnavo brolis 3 metus, grįžo, vėl atsivežė akordeoną. Ir aš apsidžiaugiau tuo į akordeoną, lovą, aš čia atsisėdau, grot ir nelimpa pirštai. Paėmiau ir vėl verksmas. Neina. Kaip čia galėjau galvoje pamiršti?
toks pamėgimas. Anasgi ateina nuo pat vaikystės iš namų. Tai aš tatai, kadgi mano tėvas, anas da gyvena tada dūminiai gryčiai, a jau turėjo 5 armonikas. Nu, taigi vyresnis brolis Petras kaip tik paauga, karves ganyt, nugino bodų berniokui. Tai tas unakmenį atsisėdys groja ir groja visų dienų. Reikia jėgi išmokint Petru. Tai tėvas pagroja, nu va, polka lišginka, polka kuketka, nu tai čiagi ne lietuviška, taigi reikia lietuviška. Nu tai tėvas padainuoja posmų, a tu vaikė ieškok guzikėliais, kaip čia, nu tai tarirei, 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 rei, nu ieškok, nu suranda. Ir taip inkala, inkala visas melodijas, nu ir Petras jau groja. Tai mes 3 braliukai eilutėj stovim, norim irgi groti. Petras padeda jau armoniku, tai tada jau aš groju, tada po metų jaunesnis Jozukas, tada Stepukas. Nu ir taip visi nuo pat mažumės, va, išklausos, visko išklausos grojim. Nu, kadangi pats mokinausi iš to, ką turėjau atminti, tai tėvas būdavo uždaro mane, kad ten, nu, žinot, kaip katės pjaunasi, kai mokiniesi, atrodo toksai vaizdas. Tai tėvas uždaro, tai tai tamsoj. Ir tai tamsoj. Bandžiau ir po biskį, o tėvas nieko nesakydavo, kadangi pats muzikalus įmatė, kad aš turiu gabumų tam tikrų. A dabar, brungučiai, girdėsto mano tėvą valsų, katru anas groja da gerokai prieš pirmų pasaulynį karą. Devintoj klasėj jau atvažiavo Zarasus mokytojas, katras grojo visais instrumentais ir pasakė, kas tik turit kokį nors instrumentų, atsineškit, darysime muzikinį būrelį. Nu ir aš tada toj su smuiku nuvėjau kiti, su klarnetu, su gitaram, su kuo. Ir va tas mokytojas uždegė visam gyvenimui moksleivius mus. Ir tas muzikinis būrelis, taigi Zarasai nuo mano tėviškės 6 kilometrai, tai ateinu namą iš mokyklos, pavalgau jau ten atgal jau 12 kilometrų. A vakarėgi repeticija ir dar kartu. Šešitinai 24 kilometrai pėsčiom, ale labai džiaugdavaus, kaip kūnars išmokdavau naują ir gražaus. Ale, kad tais laikaisgi ir visi žmonės labai daug ir dainavo. Tai būdavo vakari nuveinu kluonan, užlipun šieną priešlą, atsigulu ir klausaus, kaip atplaukia vėlyvą vakarą daina. Tai iš vienas pusės, tai iš kitas.
šienas kvepia, mėnulis šviečia, nu romantika ir gana. Na, tėvai išeina, žiema, čia visi ten darbus dirba, tai aš neturėjau ko groti, tai aš dainuodavau. Tai visi ateina kaiminė, sako, paklausyti, kas čia taip dainuoja. Tas melodijas dainuodavau tiesiog. Nu, o girdėdavau, tai tas girdėdavosi, o čia pat buvo. Pjauna rugių, štvarko kažkur, tai ten tolumoje girdi dainą. Vyksta vestuvė, sakysim, kai vakare vainiką pina, tai aš iš čia girdėjau, manęsgi niekur neleisdavo toli. Nu tai mūsų krašto dainas išsiskiria tuom, kad jų melodija daro didelius aukštus šuolius. Staigus tokie posūkiai, bet melodija turi būti toli skambanti. Ten, kur šlama pakeliai biržinai, kur banguoja Nemuno banga, nu žinot šitų dainų. Tenai buvo Lietuva tėvinė, ten per amžius buvo Lietuva. Turi sušūkt, kad už ažų mišką eitų. Va tokias buvo dainas. Tai čia Aukštaitijos krašta. O mikrofonu? Ajei. Mūsų vien rašyt galima. Sutieku. Ajei. Greit pereisime, va čia nedaug, bet truputį. Gerai. Jūtus. Gerai. Dabar čistufa. 41-ais tėvas ten dalyvavo pasipriešinimo sukilime prieš, nu, bolševikus. Paskiau, kada vokiečiai rusai atėjo, rado dokumentus kažkokius. Tėvas įsigando, pasitraukė laikinai į mišką. Paskiau susidarė Kavarsko būrys, Tigro rinktinė ir jau 45-ais, 6 Liepos, mus iškart ištremė. Iš Vinčinėlių į vagonus pakrovė. Ir tada jau ilga kelionė už Uralą. Nu, o ten, tai aišku, badas buvo, vat kas buvo. Niekas nerūpėjo, išskyrus kaip ką nors suvalgyti. Bet lietuviai nenuleido rankų, po sunkių darbų susirinkdavo ir tikrai dainuodavo. Bet dainuodavo tokias, nu, savo kūrybos dainas. Ir vis paminėdavo komunistai. Tai tie šitie rusai nesuprasdavo, sako, što tani šio komunistov spominait. Bet lietuviai taip gražiai pasisakydavo ant jų dainom. Ir mama susapnavo sapną, kad pametė auksinį žiedą, nu, vinčiavotinį. Ir va, tas sapnas stebuklingai įsipildė. Jinai jau atsikėlus ryte pradėjo verkt. Sako, jau mano vyras žuvęs. Visi lietuviai ten tremtiniai ramina, ką tu sako, daugiau nieko nežinai, sapnas yra sapnas. Ir žinokit, po kelių dienų atėjo laiškas, kad tėvas tą dieną žuvo. Tada nutarė bėgt ir dvi savaitės pėsti iki uostą ėjom per taigą ten, per tos kalnus. Ir visą kelią nie žodžio lietuviškai. Tada iki Molotovo upe. Ir tada prekiniu traukiniu jau link Maskvos. Primai, būt gerai, simbolom padėt, matai. Va tokios va. Be briaunos. Be briaunos, neturi, palauk. Zoslano, palauk, kada buvo. Kur tai buvo, čia kėdutė? Nes su tuo karnyžu negražu. Palauk. Jeigu simbolai padėt ant tokios kėdės, va. Laimė, mums dabar svarbu įrašą. Ai, įrašą. Tai garsas? Mums svarbu garsas. Ai, tai gerai. Davai, va kėdės pataip statau. Nu, gerai. Gerai? Nu, kita. Apdara atnešiu, berniukai, jeigu reikia. Gerai, gerai. Po kiek darbo? Po kiek kartų grot? Po 4 kartus grot, po 2 kartus. Senovėje būdavo, jeigu dvi dalys, tai grodavo 5 kartų. 5. Tai taip ir grotis
Jo, kaip senovė, kaip senovė vakaruškose. Būdavo, kad jie, jeigu polkutė yra, taigi jie tik nepradėjo šokti polkos, a jau polka baigėsi. Nu negerai tai. Polka ten turi būti polka iki galo. Pasiruošę? Ar galima? Бетолас, попелас крайдо, шкаду не даро, пьеву не брейдо. Тилко де бетолас, попелас крайдо, шкаду не даро, пьеву не брейдо. Башко не жалобоя, яка прежь любо, кривенча боя. Арта при крещто жваке обшвеча, арты мельстанчо, как не воскрече. Арта при крещто жваке обшвеча, арты мельстанчо, как не воскрече. Под бетолес попела скрейдо, шкаду не даро, пьеву не брейдо. Вилка де бетолес попела скрейдо, шкаду не даро, пьеву не брейдо. Trumpam akordionus viską stverk, bet nu, negražu, kaip ne ten toną mūsų. Jūs jau kiekvieno, kad mes dar nekalbėtume apie tą pauzę. Bet va, dabar baigęs kūrinys, nereikia kalbėti, užkart patylėkit porą sekundžių. Taigi aš nekalbu. Reiktų vienu, kad būtų vienas balsas, kai keturi. O, dar viena nutrūka. Į tą pačią punktelę, kur labai reikalingas. Tai ką ne aš? Tai va čia ir stygų, va. Bet reikia replių dabar. Kiek repetavo, pusę metų niekas nesdarė. Kai reikia. Tikrai yra būna. Zakon podlas, tikai rusai sako. Karo metu mano pusbrolis buvo išvežta Vokietijoje darbams, reiškia. Ir po karo, 45 metais kažkur ten grįžo, jie atsivežė akordioną.
kiek džiaugsmo visam kaimui. Tai taigi vasarą, reiškia, tai aš atsimenu, aš dar mažas buvau, atsidaro langą, kai užgroja šitą akordionas. Visas kaimas, žiūri, tik iš visų šonų jaunimas eina. Iš vieno kaimo jis susidaro, reiškia, šokį. Polka, valsa, bakstrota. Tai tuos tris dalykus reikėjo mokėti. Tai atvažiuoja dėdė kažkoks kalbasi ten ir gydžių tėvas Alfoniuk lip, sako, važiuok. Nu tai nukelia mane nuo pečiaus į kailinį įsuką ir va čia gretimai kaimas yra, netoli čia, 1,5 kilometro. Nu, nuveža mane į tą balių, pagroju, tada vėl atveža atgal. Nu kiek man buvo, 4 metai, 5 metai. Nes aš sakau, tik tai akordioną galėdavau ant kėdės išlaikyti. Kai vakaruškas nuveždavo, tai iš pradžių ilgai groja, nieks nešoka. Tada vis tiek ilgai reikėdavo groti, kol pradeda šokti. Bet sakau, kažkas ne taip. Gal aš ne tą, kada groju. Nu, tais laikais, kai grodavau ten lietuvį tą patriotinės dainas tokia, aš grojau, ką mane išmokino. O aplinka tai buvo kitokia, aš nesuprasdavau, kodėl nešokti. Nu, ką darysi, muzikantą, o kito nėra, tada eina šokti pagal tą muzikantą, kuris yra. Atsimenu, pirmas vakaruškas grojau, čia vat, kaimas buvo, tai dar vaikas, iki aušros. Oi, tais laikais jau muzikantas pagerbtas, jau tikrai labai jau. Ypač kaimėse ten, tai muzika groja vakarį, tai visi eina į senį ir vaikai klausyti, reiškia, susiranka, reiškia, visiems įdomu. Šviesa atsirado mūsų kaime kažkokia 60 metais. Niekas radijų neturėtų, pas mus. Nu, į pusbrolis, reiškia, jis muzikantas buvo, nu, tai, reiškia, kasdien muzikos šito. Tai. Taigi, iš darbo grįžta, tai daugi namie darbų yra, tai šienau, tai bulvės andyti. Tai vyrai sulakė, padeda viską padaryti, reiškia, ar bulvės sodinti, ar šieną džiavinti. Ja, vakarį jau visie, kai jau muzikai, jie jau šokiai. Ai, va, tai linksma būdavo. Nu, jeigu vasarų, tai atšlaimų apkaišėja beržiokais, palieka kaip tai būktai įnėjimų, nu, ir susirenkati, nu, ir šoka. Nu, kiek pašokus, kas nors jau nusiima kepurį, su kepurį apeina, surenka pinigus. Nu, panašiai kaip bažnyčiai va. Nu, va, užmokestis muzikontui. Nu, a žiemu, tai atrunda kokių nors didelį gryčių, kad būtų un dviejų galų, kad būtų didysai zaslanas, kaip čia vadint, pakraščiais irgi suolai tenai ir... Ir šoka, ir dainuoja. Gerai, važiuoju. Bandysiu praeiti kamerą. Mano laikais, tai Rekučių kaime, nu, tiek jaunimo buvo, nu, ir taip gražiai dainuodavo, niekas jau nemokino. Bet, nu, kaip suderindavo, tai lempą žibalinėje gesdavo nuo virpesių. Dainuodavo, a kiek tu, va, kaip muzikantas groji, tai būnagi ir poilsio truputį reikia. Tada eina tų vadinamų darželių pirmus.
Tai kokių žaidimų? Taip, įvairių. Viską jau išnyko tie žaidimai, aš jau pats pamiršau, nors visus žinojau. Pasikeitė laikai, apvirto aukštinkojom. Kaip žiemą, sueino bernai, čiabatais, kelnės galifė, kepūrė dan šoną. Tai porko, kai pradės trapsėt, sniegas apšyla, dulkė, tai purvas taškas iš pakojų. Viso akordeonų apinėša. Ir tiek turėdavo iš tvirmės, valandų polkų vienų varą ir sustoja į dar daug. Į daug greičių. Daug greičių, daug. Būdavo. Ai, viską būdavo. Būdavo, kai šokiuose, taigi dar, da, bet kas neišės pirmą šokti, tai laukia ten kažkur jis tai kaip vyresnis būna. Nu, tai paauglius išvarydavo, išvėjodavo. Paaugliai, jeigu ateina va tokį į kaimą šokius, tai bernai atsijuosio diržo ir per duris tos jaunimų. Da, ne. Ir bobutės ateina senės, ten kaimą moterys ištekėjai susėda ir žiopsa. Nu, tai buvo ir jūs taip pat. Buvo. Na ir tada plėtkavoja rytojus, tas su tom, tas su tom, tas da su tom. Tai bernai tada ką daro, kad jau nuskratyt, tai suvaidina muštinės. Tada visas per duris. Jų nie. Viską būdavo. Tai va kokio žmogaus gyvenimas. Registrų, tai sumainyk, kad vienas balsas buvo. Fadį, Dijos. Fa, čistų. Stygas. Idėja naujas, kur sutrūko. Instrumentas geras, bet va, reikia jį labai vienodai temperatūrai laikyti. Jeigu tik temperatūra kinta, iškart metalas reaguoja. A ypač žiemą. Išmėginsime jam vietą į kėdės. O vežk, išsilaikdariai. Padėjai va. Pažadės. Viskas. Viso. Stygas sudėjau. O kaip gerai padėjai. O kėdį sudėjai. Viskas, judam. Judam, judam, rangusis, jau judam. Judam. Ai. Valdemarai, nori paklausti, tu pasiėmėjai šitą, cimbolam šitą, kur derinti ir pagaliukus. Paėmėjau. Gerai. A bugnelį, bugnelį kas nešė? Niekas. Ne, ne šiai? Ai, gerai, mano yra tas grafikas. Yra gerai, stop, tvarko, viskas gerai, bet labai gerai. Opa, nukrytą kartą. Načinaitė. Bet vieno momentu, vat aš kai gyvenau, tai akordeonas niekam nebuvo reikalingas, kai tą esu radinėtėjo. Niekam. Reikėdavo jo tik man. Tai aš vis tiek grodavau, nesustodavau. Ir po to pamažėlė atėjo. Bet kokie, nežinau, metų 10-15, tai buvo tarpas, kai nepopuliaru buvo. Tarybiniais laikais viskas galima išskyrus pokario dainas. Pasitaikydavo viena kita, bet tokias nu, lietuvių, ar tau negaila lietuviškų dainų, nepagrosi šitos. Arba Žalėnumčiam kaime užaugo trys sūnus, Žalėžolai. Išėjoja į karą, gint mūsų nuo priešų, aukoja steviniai narsiai. Tokių jau neleidžia. Apie 6000 žmonių vakar buvo ketvirtą rytą. Ten jaunimo festivalis pagrindinė. O jie, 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 suprantu, jis kiek vakar. Jie prašau, vidurį mišką. Vestuvėse tai būdavo paprašo, aš kaip muzikanto esu labai daug atgrojęs akordeonų. Būdavo net atidėdavo vestuvės, kad aš būčiau muzikantas.
Tai paprašydavo lietuvišką, pavyzdžiui, gimną smetoninę to laikų, Kudirkas. Buvo adresu, bet niekas iš jaunimo nemokėjo. Aš būdavo, nu ir duodavo, tau 10 rublių pagro gimną. Aš ir mokėjau, ir išrėžiau. Neįkliuvau, nes buvo, kad ir įkliuvo žmonės. Pavyzdžiui, tokia, nebūkit nusiminę, kad lankamus miškiniai reikia priimti. Drąsų žmonės išgėrė, užtraukdavo, nežiūrėdavo. Bet jeigu ant kokią šunelę išduos, gali ir nukentėti. Nes už dainas sėdėjo ne vienas. Toks Vabileišis muzikantas, Noreikis, dėl dainų. Po 10 daugiau metų atsėdėjo. Ir kai buvo atgimimas, mes grodavom po 2-3 renginius per dieną. Ir čia visi tremtiniai čia suvažiavę buvo, tai erdvėse, bet taip malonu buvo. Ir po šiai dienai nesusigrūdės, nes grįžę žmonės, jie verkdavo nuo tos muzikos, tai super. Tai tas, nu, liko toks geras atsiminimas. A muzikagi turi savybį, kad anagi nestovė vietoje, na, turi keistis, kaip ir visas menas. Tai aš ir nepykstu, nu, ku tu padarysi. Va taip. Jums dabar reikia pasėdyti prie rūdo namelio. Kur tas rūdos namelis? Į ten sakė sceną netoli. Aha, tai jums reikės įvažiuoti teritoriją, ar tik tai... Aš nežinau, kur tas rūdos namelis. Tiesiai važiuoti? Tiesiai, paskui dešimt. Gerai, berniukai. Dislokacijos vietos planas. Ką čia mes daugiau matom? Čia visa programa visų dienų. Dvaro dievą. Grybų sceną kaimynai. 13 valandą. Grybų sceną. 13 valandą. Ką čia ką tik padarėt? Čia kontraboso kanalas va taip. Ką mes dar turim? Ką galim pasakyti? Cimbolai puikiai. Kontrabosas puikiai. Būgnelis. Aš nekiek. Vienas, du, trys, keturi, penki, aštuoni, dešimt, vienuolika, dvylika, trylika, keturiolika. Čia kaimynai prieš 20 metų. Gyvenimo prasme tėveliui buvo muzika. Buvo dainuojama su tėveliu ir vaikščiant plačiais vieškeliais Labanoro girioje, einant atsivesti arklio, nes gyveno močiutė vienkiemi, buvo didelės stumai, daug kilometrų ir visada tėvelis sakydavo, dainuojam. Ir užtraukdavo dainą ir taip mes
eidami daug kilometrų kartu ir mokėmės dainų žodžių. Ir žvejodavom kartu ankstyvą rytą. Baltija taip pat jau buvo kitas repertuaras, kitokios dainos apie vandenį, apie ežerą. Dirbdami vėl dainuojam. Ir bedainuojant ir darbai greičiau nusidirbdavo, ir linksmiau būdavo, ir kaimynai išgirdė prisijungdavo. Išgirdavo, kad jau Balys atvažiavo į kaimą, jau akordionų užgrojo ir visiems labai smagu. Ir dabar groju aš ir manau, kad jis būtų laimingas, kad aš toliau dainuoju tas dainas, kurias mes išmokom, kai buvo mažytės. Gerą muzikontą, kai kažkas pradeda šokti. Sako, trenos basas, dievulis per krūtinį nubėga. Ir dabar Renatėlė turi tokį senovinį palinkėjimų. Ar možna iš visos dušos jums palinkėti? Taip, Renatėlė. Tai papasakosiu jums savo bobutės baikų. Aina mano bobutė su savo trim draugiem krautuvelė. Su kapela susipažinau galbūt būdama trečioj, ketvirtoj klasėje, tai maždaug apie 5-6 metai atgal. Iš pradžių su jais man neteko koncertuoti, tiesiog bendros repeticijos, ten susitikimai. Bet vėliau po metų ar dviejų aš pradėjau su jais koncertuoti, ten dalyvauti visokiuose renginiuose, kartais repeticijose ir taip su jais būdavau. Aš norėsiu į gyrošę, prisiskinsiu riešutų ir nunešiu mėlynakiai, kad nemylėtų kitų. Ir nunešiu mėlynakiai, kad nemylėtų kitų. Kai mane pakvietė, tai aš labai apsidžiaugiau dėl to, kad tai visgi jaučiuosi kaip namuose, kadangi aš gyvenu su seneliais ir mano senelis yra toksai užsispyręs žmogus, jisai visą gyvenimą man sakydavo, kad aš su tavim normaliai nešnekėsiu. Jeigu namuose, reiškia, šnekėsim tarmiškai. Tai ir taip gaunasi, kad ateini namo ir automatiškai ta kalba persijungia iš bendrinės tą tarmiškai. Sakės nelaimėkos, rūdų akių nekenčiu. Todėl mėlynų akelių aš gyventi negaliu. Tik dėl mėlynų akelių aš gyventi negaliu. Ačiū mėlynakį, kad nemylė tų kitų. Ir nunešiu mėlynakį, kad nemylė tų kitų. Su jais pabuvus ir pabendravus toks jausmas, kad to amžiaus skirtumo visiškai nėra. Nes jie tokie energingi, visur laksto, pozityvus, niekada gyvenime nesu girdėjus, kad jie dėl kažko skūstusi. Liūdna dėl to, jeigu kiek dienų nepaėmė į rankas šitą akordioną, tai kaip tai, vat, ir, ar jeigu kur išvažiavęs būni kiek dienų, tai vat, noris greičiau namo ir vat, paėmė biškį nors vat, savo malonumą, kad vat, biškį ant dušos linkiu. Kol pagalim darau, padainuojam, pagrojam, kažkur išvykstam. Įdomesnis gyvenimas, negu kažkur kampe sėdėti ir tylėti.